Sveiki visi, su jumis mes, Artūras ir Mira, senai matytas. Ir šiandien mes parodysim, kaip mes išmokam profesionaliai pakuoti dovanas. Arba to išmoksim. Rekvizitai studijų. Turim čia kalėdinio viniojimo popieriaus, turim žirklės ir turim dvipusę lipnę juostą. Ir turim dėžes, kurias pakosim. Aišku, kad nepakoti tiesiog tas dovanas, tai mes sugalvojam dovanų pakavimo challenge. Pirmą mes pakosime dovanas kas greičiau. Antrą mes pakosim dovanas užmerktom akim. Ir trečią mes pakosim dovanas su viena ranka. Ir žiūrėsim, kienogi rezultatai bus geresni. O kokia dovana prisiskaus? O, golden boot. Gerai. Na gerai, tai galim pradėti šiai. Tai gal šitą išpakuojam, ar tai gaudė... Galbūt... Šiaip galim išpakuoti. Tai perdau? Nie. Yra... Gerai, pradėm. Ei, davai normaliai. Vienas, du, trys. Pala, pala, kaip čia, ai, pala, what the fuck? Paneslasi! Na, pala, taip negražu. Kiek čia plaukelių? Aišku, skaitysit ne kas greičiau, o kas... Shit! Čia lipni juosta tokia, balda neįtėma. Čia buvo viskas išpirkta mira, kadangi kalėdos, kur nebėra. Kodėl šalis plėtas? O palauk, kaip čia? Dammit! Gerai, jau matau, kad pagal gražumą nelaimėsiu, tai bet pagal greitį gal... Silve, žiūr, ne aš pakuoju dovaną visiems. What the fuck? Va! O iš kitos pusės? Tik dabar nepradėm, kad tavo dėžutė didesnė ar dar kažkas. Jūs nuspręskit, kas laimėjo šitą rungtį. Gražiai. A, tai čia dar nusijėma jisai. Antras etapas, supakok dovanikę užmerktom akim. Rekvizitai studijų. Čianui supakok savo augintinį. Tai gerai, užrašom savo akis. Be čitinimų. Gerai. Tai gerai. 1, 2, 3, go. Pala. O, ši, pala, pro mano. Ai, va, čia. Gravitacija. Gerai, a, klat. Man pas man jau suplėti šitą. Mira, kodėl taip tyliai pakoji? O, šitam. O, o, nepataikiau. O, kad čia man mėtai? Čia ne man. Tai irgi ne man. Gerai, žirklės, žirklės, žirklės. O, kur mano žirklės? Mira. Mira, kaip mano. Gerai, aš jau supakavau. Nu, Mira, viskas? Liktais. 1, 2, 3. Galbūt. Tai Silvia, tu mūsų teisėjas. Kai kam skiri tašką. Teisyklės keičiasi, paskutinis raundas, kas laimi gavo 3 taškus. Gerai. Kažkodėl tai aš negirdėjau tokio dalyko. Man ką tik per ausinuką pranešė. Labai jau kojas skauda, taip sėdė. Gerai. Tai jau ne tas amžius yra, ne tas amžius. Duom pirmas. Ir jo, ir dabar mes bandysim su viena ranka. Mes galim naudoti ne tik vieną ranką, bet galim koją naudoti, jeigu mums šitas padės. Nosi, burna, burna, nežinau. 1, 2, 3. Aha, okei. Gerai, hop. Mane technika ranka slash koja pastavė. Ranka slash nosis. Aš supratau, kodėl man pas mane taip blogai sekis. Aha. Vyram! Noriu savo padėti. A! Paskolink man tolį. Prisiklėjo po koją. Fuck.
čia viskas. Nu, prašau, kas laimėjo šitą rungtį. Parodom dabar kitą pusę. Jeigu jums patiko toks video, jeigu jūs norit matyti Mirą dažiau mūsų video negu Silvę, tai laikykit šitą video. Nu, jeigu norit ir Silvę matyti, tai komentuokit, rašykit daugiau Silvės, daugiau Silvės. Su artėjančiais naujaisiais metais, šventės jau bus praėję tikriausiai, tai vis tiek su šventėm. Ir ką, su jumis kaip sta, buvau aš Artūras. Aš Naroslavas. Ir Silvė, mūsų teisėjas. Iš vis čia parodyk, be makijažo nesirodyk. Visa! Thank you.